0.7% here, a loss of 37 points or so. Apple shares are just getting hammered this morning. We're down by between 3 and 4.5% generally across these markets. Let's talk about the speed with which we are watching this market deteriorate. Ar žiūrint šią bei kitas finansinių naujienų atkarpas, apima jausmas, kad visiškai nenutuki, kas vyksta ekrane, pasaulyje ir vis dar tau priklausančiose smegenyse? Kas visi tie žmonės? Ir svarbiausia, apie ką jie kalba? Kas vyksta pasaulio ekonomikos ir finansų srityse? Kodėl visi nuolat tvirtina, gyveni vis geriau ir geriau, o tavo kišenė, kaip beje ir mano, švilpauja vis didesnį vėjai? Kodėl bankrutavo Lehman Brothers, Samo Bankmano FTX ar ta pati Beta Media? Kas kaltas dėl to, jog tūkstančiai žmonių gauna atleidimų lapelius ir papildo savo šalių užimtumo tarnybos sektos gretas? Įmonių vadovai, akcininkai, valstybinės priežiūros institucijos, o gal visgi tradiciškai, dėl visko kaip visada ir visur kalta valdžia? Kaip aplamai reikėtų vertinti iš visų pusių tave bombarduojančias investicinių žinių nuotrupas ir jas žarstančių finansinių Nostradamo blevyzgas. O juk jie tikrai tą daro. Pusėserijos jubiliejų išgirsti, kad dėdė Mantas įsigijo Nvidia akcijų ploštelį. Įmonės teambuilding'e sužinai, jog kolega, gyvenantis nuo algos iki algos, tas pats, kuris kiekvieno mėnesio pabaigoje prašo paskolinti 5 eurus dienos pietums. Šitas tai prisipirko Ferrari įmonės akcijų. Nieko geriau už Passatą realiame gyvenime įpirkti neįstengia, tai bent prabangių automobilių gamintojos akcijų prisiperka. O štai kaimynas iš 3 aukšto užstatė savo paskutinį būstą ir nusipirko dėmesio visą pusę bitkoino. Nes juk visi taip daro. Ir čia atsiduri tu. Mažas, smalsus ir žingeidus žmogelis turintis aibę klausimų. Jei nelietuviškąjai mažmenininkiai aibei, tai bent jau visam šitam tuntui pseudo investuotojui. Kodėl nupirkta būtent šitą įmonę? Kodėl už būtent šią kainą? Kodėl būtent dabar? O kodėl nenupirkus jos konkurentų akcijų? Kodėl? Prisipažink. Ar dažnai gauni įtikinamų atsakymų į šiuos klausimus? O ar pats, skęsdamas kasdienių darbų rutinos pelkėje, kada nors susimastei, kad gyveni visai netoli tos vietos, kur buvo įkurta pirmoji akcijų birža? Atstumas, kaip ir pinigų kiekis, dydis gan reliatyvus, tačiau atskleisiu tau paslaptį. Tai įvyko Raudonųjų žibintų kvartale. Amsterdame, ne Wall Street'e, kaip klaidingai mano daugelis investuotojų. Štai tau dar keletas klausimų, atsakymai, kurios veikiausiai privers tave suglumti. Ar žinai, kiek pinigų prarado obuoliais pritrenktas seras Isaakas Newtonas, dalyvavęs didžiausiame savo laikų finansų burbule? O kuri valstybė vos nebankrutavo dėl kvailų tulpių svogūnėlių ir minios dėl jų pasinešusių prekeivių? Kam Napoleonui prireikė įkurti nacionalinį Prancūzijos banką? Ko prisidirbo Hitleris, kad būtent jo dėka buvo įkurta Volkswagen kompanija? Ir kodėl ilgus metus dominavosi finansų pasaulyje Didžioji Britanija buvo nukarūnuota Amerikos naudai? Taip, žinau. Sakysi, jog finansų istorija domisi tik nuobodžiaujantis ir niekam neįdomus melancholikai. O ką žinai apie nūdienos investicinio pasaulio įvykius ir svarbiausius procesus? Ar sugebėtum atsakyti į klausimą, kas kainuoja daugiau? Populiariausios kriptovaliutos vienetas ar turtingiausio pasaulio investuotojo Warreno Buffetto įmonės akcija? Kurios įmonės kapitalizacija didesnė? Pastaruoju metu itin išpopuliarėjusių F-35 naikintuvų gamintojos Lockheed Martin ar mažytės programėlės, į kurią užsuki norėdamas rezervuoti viešbutį Birštone ar Nidoje? Bookingo. Gal teko girdėti, jog šviežiausios Wall Street'o pažibos lustų gamintojos Nvidia vertė vien tik per paskutinius metus padidėjo 200%? O ar žinai, kad Nike korporacija yra verta daugiau nei didžiausia aviacijos grandai, Boeingas ar Airbusas? Ar girdėjai, kad mažyčio nelastelinės sandaros infekcinio patogeno geriau žinomo pono Covido vardu pilnai pakako tam, kad bene ikoniškiausias S&P 500 indeksas nukraujotų 34%, kas uždirbo $985 per sekundę, o kurios pasaulinės kompanijos CEO užsikala vos $1 per metus, bei kaip į tai reaguoja jo žmona. Kam Steve'ui Jobsui prireikė 4000 puodelių kavos? Kodėl vieno didžiausių Vokietijos bankų Deutsche Bank, kuris beje svarsto Lietuvoje įkurti paslaugų centrą, vertė yra 2 kart mažesnė už PayPal įmonės vertę? Kiek trilijonų valdo BlackRock ar Lietuvoje veikiančio Luminor banko pagrindinė akcininkė Blackstone? Atsakymą į šiuos bei daugelį kitų klausimų gali surasti Wikipedijoje ar Auksinio proto laidose. O nuo šiandien ir šiame kanale. Būtent toks ir yra mūsų tikslas – detaliai ir suprantamai atsakyti į visus įdomius klausimus, kurie kyla kiekvienam protaujančiam ir bent kiek ekonomikos, investicijų ir finansinio pasaulio šviežienomis besidominančiam individui. Jei esi vienas iš jų ir manai, kad šitoks turinys tave sudomins, prenumeruok šį kanalą, dalinkis juo su draugais ir nebūk skrudžu, negailėk mums laikų. Jei manai, kad čia nerasi nieko įdomaus,
Leisk tave įtikinti, jog klysti. O jei kaip ir aš, net nežinai, ar tokio pobūdžio turinys gali sudominti mūsų visuomenę, stebėk situaciją kartu su manimi. Ja įvertinti mums padės peržiūrų kiekis, tavo kaip žiūrovo aktyvumus komentaruose bei subscriberio kiekio prieaugis. Jei šie techniniai YouTube parametrai rodys teigiamą dinamiką, šaunaus ir informatyvaus turinio bus žymiai daugiau. Jei ne, kanalas paprasčiausiai bus ištrintas. Easy as that and no pressure at all. Tai ką, pabandom, juk esam pasaulyje. Ačiū už dėmesį ir iki kito karto. Beje, kitame video kalbėsime apie tai, kokį aktyvą savo investicinėme portfelyje turi kas šeštas amerikietis.